Lietuvos žemių valdovas Skirgailos pilyje svečiuotis atvyksta Lenkų ir Vokiečių krikščionis, kurie tarpusavėje yra dideli priešai. Skirgaila dalyvauja konflikte tarp Lenkų ir Vokiečių, tai tarp senojo tikėjimo ir krikščionybė. Čia Lietuvos žemių valdovas Skirgaila. Čia Onutė Danutė. Skirgaila jie laiko savo pilyje ir pat žada jie visi. O čia Kelleris, Vokiečių kryžiuočių riteris, mėgstantis laužyti krikščioniškas taisyklės. Rengdamas sąmokslą prieš Lenkus, Kelleris slapta patenka jaunos Danutės kambarį. Pamatęs ją, be galo įsimyli ir kaip tigras riteris pasako: aš tave išgelbėsiu. Skirgaila, žinoma, tai sužino, labai supyksta, todėl Kelleris pabėga iš pilies. Tuo tarpu miršta stipriausiai senojo tikėjimą palaikantis Dainius Tardas. Lenkų pasiuntiniai mirštantai į Tardą apkrikštijo prieš jo valią. Skirgaila sumyšta, nes mano, kad Velionis apsikrikštijo pats. Kelleris grįžta į pilį, anos Danutės kambarį. Skirgaila apie tai sužino. Pasirodžius sargybai, gindamas moters garbę, Kelleris pasislėpė kambaryje, kuriame pašarvotas Tardas. Neturėdamas kur pasislėpti, išmeta jį pro langą ir pats pasislėpo karste. Vyksta laidotuvės, Onutė Danutė priėjusi prie karsto atpažįsta riterį. Skirgaila tai pamatė Tardą. Sargybi, greičiau užkaskite duobę. Taip jis pasiunčia Kelleris gyvą pažymę. Onutė Danutė suklumpa kapą ir verkia. Taip tragiškai baigėsi drama.